Na, o dabar kelios minutės grožiui. Kalbėsime apie tai, kaip puoselėti veido odą, kaip kovoti su jaunatviniais spuogais ir prižiūrėti plaukus. Bet svarbiausia šiame siužete tai, jog kalbėsime apie rankų darbo produktus, kurie pagaminti vaistinėje, naudojant tik aukščiausio lygio sertifikuotus ekologiškus produktus. Gėlės, kaip ir moters grožis, skleidžiasi, pražysta, žydi ir vysta. Tačiau yra vienas esminis skirtumas – gėlių žydėjimo laiko negalime sustabdyti, o štai moters įmanoma, jei tik pasirinksime tinkamas odos ir plaukų priežiūros priemonės. Šiomis dienomis žmonėms labai svarbus natūralumas. Natūralumas maiste, namuose, kuriuose jie gyvena, o taip pat ir odos priežiūros priemonėse. Norėdama patenkinti savo klientų lūkesčius, gintarinė vaistinė atsižvelgia į labiausiai pasitaikančias odos problemas, klientų norus, kaip tą odą puoselėti, ir sukūrė unikalią rankų darbo iš natūralių aukščiausios kokybės medžiagų pagamintą kosmetikos liniją žiedę. Gintarinėse vaistinėse pradėjus prekiauti žiedės produkciją kosmetiniais kremais, serumais, eteriniais aliejais, daugeliui kyla klausimas, kodėl ši kosmetika gaminama vaistinėje. Norėčiau plačiau apie tai papasakoti. Šią produkciją gaminam vaistinėje, nes pirma, vaistininkai turi aukštą medicininį farmacinį išsilavinimą. Reiškia, turi daug farmakognozinių, farmakologinių žinių. Antra, vaistinėse gaminami gydomieji kremai, tepalai, ištraukos įvairios. Ir tas žinias vaistininkai puikiai gali pritaikyti kremų gamyboje. Ir trečia, vaistininkai turi daug senosios vaistininkystės, liaudės medicinos žinių ir gali jas puikiai derinti su šiuolaikinės medicinos pasiekimais. Žiedės kremų linija yra gan plati. Jis susideda iš kremų veidui, kūno priežiūrai ir eterinių aliejų mišinių. Veido kremai yra skirti jautriai jaunatviškai odai, kuri susiduria su problema, kaip ir didelis riebalavimasis, išsiplėtusios poros, įvairūs spuogų židiniai ir netgi didieji furunkulai. Pats unikaliausias produktas yra brandžiai odai, kuri tikimės pateisins klienčių, kurių oda praranda elastingumą lūkesčius. Kremų gamyba yra gana sudėtingas, daug subtilybių reikalaujantis procesas. Labai džiaugiuosi, kad naudojame labai aukštos kokybės ekologiškas žaliavas, kurias gauname iš Prancūzijos, Vokietijos, Italijos. Kremuose deriname ne tik kvapus, bet ir jų farmakologinį eterinių aliejų, farmakognozinį veikimą. Todėl gaminami tiksliniai kremai. Pavyzdžiui, kremas jaunatviškai probleminiai odai. Tai yra kremas naudojamas jaunimo nuo spuogų. Jame yra pakankamai daug arbatmedžio aliejaus. Brandžiai odai naudojamas kremas turi daug avokadų, nakvišo aliejaus. Galėčiau labai plačiai ir labai daug pasakoti apie šios kremus. Bet kiekvienoje gintarinėje vaistinėje, jums atėjusie, vaistininkai išsamei papasakos jums būtent apie šį produktą, kuris jūs konkrečiai domina. Vaikučių kremas yra natūralus, švelnus, puoselėjantis jų odelę. Tinka viso kūno odos priežiūrai ir skruostelių, taip pat nuo šalčio, nuo žvarbaus vėjo. Jame esantys eteriniai aliejai suteikia vaikučiui ramybę, gerą nuotaiką, palankiai veikia jo nervų sistemą. Besilaukančioms mamytėms kremo užduotis yra būtent apsaugoti nuo strijų, kad odytė netrūkinėtų, pilvelio ir krūtinės nuo didėjančio svorio. Tam mes naudojame labai unikalų nakvišų aliejų, kuris padeda odai prisitaikyti prie nuolatinių didėjančių krūvių ir neprarasti elastingumą, netrūkinėti ir atsinaujinti. Taip pat eteriniai aliejai naudojami mamyčių kremuose yra labai saugiomis dozėmis, suteikiantis ir emocinį atspalvį ramų ir tuo pačiu tausojantis odytę, suteikiantis elastingumui. Savo rankose aš laikau serumą nuo raukšlių, kuris puikiai papildo brandžios odos kremo poveikį. Šiame kreme yra gausų eterinių aliejų, kurie skatina odos regeneraciją, padeda išnešioti deguonį, visas veikliasias medžiagas, to pasekoje mūsų oda įgauna šviežumo atspalvį ir sukuria mums gerą nuotaiką.
Žiedės liniją sudaro ne tik veido priežiūros priemonės. Farmacininkai sukūrė unikalų produktą plaukams. Plaukai puošia žmogų. Tad norėdami palepinti savo plaukus, galite išbandyti gintarinės vaistinės pagamintą aliejinę plaukų kaukę, kuri puikiai tiks savaitgaliui, kada niekur neskubate. Galite prieš galvos plovimą išsitepti, jo plaukus užsidėti kepuraitę, kuri netrukdytų jums dirbti kitų darbų. Ir palaikykite, turėkite kantrybės, prašau, porą valandų. Efektas iš tikrųjų yra nuostabus, apsaugus klinėjančius plaukų galiukų, suteikia plaukams tonusą žvilgantį, taip pat ramina odos, galvos odos sebumą. Taip pat siūloma išbandyti ir įvairių eterinių aliejų mišinius skirtus gerai savijautai, apsisaugojimui nuo ligų, grožiui, namų atmosferai kurti bei kūno masažui. Mūsų tikslas nėra, naudojant žiedės produktus, pasiekti greito efekto ar panaikinti vyresniems žmonėms visas raukšlės. Mano nuomonė, kelios raukšlelės tai atspindi gyvenimo išmintį ir patirtį. Mūsų tikslas, kad naudojant žiedę, jūsų oda būtų skaisti, sveika ir spinduliuojanti. Didžiuojamės, kad gaminant žiedės kosmetikos liniją, mums pavyko darniai apjungti tris kryptis – aromaterapiją, kosmetiką ir farmaciją. Gamindami žiedės kremus, eterinius aliejus, serumus, labai norėjome perduoti savo vaistininkų patirtį. Mes, vaistininkai, labai džiaugsimės, jeigu jūs vartodami žiedės produktus, tapsite sveikesni, gražesni ir laimingesni. Iki susitikimo gintarinėse vaistinėse. Daugiau informacijos apie žiedės produkciją ir kitas pavasario idėjas rasite naujame kataloge. O pačių produktų ieškokite tik gintarinėse ir Norfos vaistinėse. Taip pat tinklalapyje www.vaistinė.lt.